Labą dieną visiems. Tikrai man yra didžiulė garbė būti čia, sėdėti šitoj vietoj. Ir tuo pačiu yra tikrai didelė atsakomybė, nes suprantu, kokie tikslai yra iškelti. Ir komanda tikrai, manau, pavyks suburti, sukomplektuoti tokią, kuri tuos tikslus įgyvendins arba sieks maksimaliai juos įgyvendinti. Tikrai labai laukiu tos pirmos dienos, kada pradėsim visą komandą, jau turėsim pilnoj sudėtį ir galėsime pradėti treniruotis. Todėl, kad Neptūnas tai yra ambicinga komanda, visada kelianti didelius tikslus, didelės ambicijos. Ta atmosfera, kurioje teko žaisti ir anksčiau, ir čia. Šitoj salėje paskutinį sezoną tikrai, tai man kaip treneriui yra didelis iššūkis ir labai malonu, kad esu visos šitos organizacijos dalis. Kokias jūs sąlygas statėt klubui? Ką jūs turite omeny klubui, aš sąlygas tačiau? Jūs dėl komandos formavimo galbūt? Bet čia yra... Ne, tai... Čia... Komandos formavimas, taip, tai yra bendras tikslas ir tai labai sutapo klubo ir mano požiūrį, nes manau, žaidėjai, kurie ypač yra kilę iš Klaipėdos ar šio regiono, visada neša tą didesnį atsakomybę ant savo pečių ir visada atsakingiau žiūri į savo darbą. Taip, kad nes tai yra, ateina pažiūrėti šeima, giminės ir tai yra labai svarbu, manau, turėti tą tokį klubo ir komandos identitetą, kad tai yra žmonės, kurie čia gimė. Ir visada kaimynas, kuris gal kartu ar mokyklą kartu lankė, ar kartu gyvena, visada norės ateiti pažiūrėti pažįstamą žmogų. Taip kad čia sutapo vienareikšmiškai tas požiūris, o toliau darbai vyksta. Į komandos komplektaciją, kokia dabar situacija? Manau, esam toj stadijoj, kurioj turėtų pajudėti toj rezultatą. Noriu dar patikslinti, iš jūsų buvusios komandos tik kol kas vienas žaidėjas kariai Neptūno? Taip. Šičiau? Taip. Kiek valandų svarstėt sulaukęs Neptūno pasiūlymą? Čia valandų nereikia skaičiuoti valandų, tu paprasčiausiai pasveri visas galimybės. Aš manau, man kaip jaunam treneriui tai yra tikrai didelis ir iššūkis, ir didelė galimybė. Žaisime Eurocup'e. Lietuvoje reikia kovoti visada tik tai dėl medalių, jokia kita vieta mūsų netenkina. Ir manęs kaip trenerių ir galiu garantuoti ir žaidėjų. Taip, tikslai yra aiškus iškelti. Taip, bet tikrai nesiruošėme labai rėkauti ar taip toliau. Reikia sunkiai dirbti ir kiekvienos varžybos sekančios tai yra svarbiausios bus. Taip, kad tą mentalitetą stengsimės turėti. Pernai Neptūno silpna vieta buvo vidurio puolėjas, taip pat kurio iki galo ir neradom. Ar jūs pats esat nusižiūrėjęs kokį nors žaidėją? Manau, kiekvienoj pozicijoje turime su Osvaldu jau po 4-5 kandidatus ir stebime rinką. Kokią jūs filosofiją, pavadinkim, taip kaip trenerio propaguojate komandoje? Aš manau vis dėlto, kad krepšinis, jeigu tu nori laimėti kažką, tai vis dėlto turi prasidėti nuo geros gynybos, nes tau gera gynyba garantuoja kažkokį tai stabilumą viso sezono metu, nes, žinot, sezonas ilgas, 10 mėnesių dažniausiai trunka ir tų svyravimų formos būna, tas formos svyravimas dažniausiai pasireiškia puolime. Taip kad reikia suburti grupę tokių žaidėjų, kurie pirmiausiai norėtų žaisti gynybai ir po to galima išreikalauti. Pasirašęs sutartį su dviem jaunai žaidėjai, tai čia jūsų iniciatyva ar čia tiesiog klubo? Ne, čia yra klubo iniciatyva ir taip kalbėjome po to, kad tai yra labai teisingas požiūris ir labai teisingas sprendimai.